Pasaka apie žvejį ir žuvelę. Pagal Aleksandro Puškino pasaką. Prie jūros ąžuolas karšinčius, po juo su aukso grandine tapnoja katinas mokslinčius, aplinkui ąžuolą kalne. Pasuks į dešinę, dainuoja, į kairę pasaką murkuos. Barzda miškinis taką šluoja, undinė sėdi ant šakos. Kiek dyvų, žvėrys nematyti, palikę pėdas tarp miškų. Ant vištos kojos trobelytė, be durų dunkso, be langų. Ten šmėklų pilnos girios lankos. Ten auštant plūsta marių bangos, į smėlio krantą su kuriais. Ten vyrų 30 išnyra, ant kranto vyras pagal vyrą. Ir jūrų senis ten su jais. Ten rūstų carą karaliūnas, nelaisvinimą be kovų. Raganius piktas pasalūnas, ten neša karžygį per liūnus, virš jūrų marių, virš kalnų. Caraitė bokšte sielvartauja, o piktas vilkas jai tarnauja. Pati ten vaikščioja piesta, su jaga žiežula pikta. Tenai kaščiejus auksą slepia. Ten viskas Rusija man kvepia. Ten gėriau midų aš draugai. Regėjau ąžuolą karšinčių, mačiau ir katiną mokslinčių, klausiaus jo pasakų ilgai. Iš jų atsimenu tik vieną ir ją paseksiu jums šiandieną. Kartą gyveno senis ir senė prie jūrų, prie marių mėlynųjų. Gyveno jie tamsiausios žeminiai, 33 metus ir 3 dienas. Senis žuvį žvejojo tinklais, senutė verpalą savąjį verpė. Kartą užmetė senis tinklą jūron, pilnas maurų tinklas atėjo. Antrą kartą jis užmetė tinklą, su jūro žolėm tinklas grįžo. Trečią kartą jis tinklą metė. Tinkle surado jis vieną žuvelę. Ir nepaprastą, auksinę. Kad jums prašyti auksinį žuvelį, žmogaus balsu vargšelį maldauja. Paleisk mane, senelį, jūron. Aš tau šimteriopai atsilyginsiu. Įsipirksiu, kuo tik įsigeisi. Nusigando senukas, nustebo. 33 metus jis žuvavo, o žuvies kalbant nesyk negirdėjo.
ir paleido į žuvelę auksinę, ją švelniu žodeliu palydėjo. Na, tiek to jau auksinė žuvelė. Tavo atpildo man nereikia. Keliauk savo jūrų gilybėn, gyvenk sveika marių platybei. Ir sugrįžo senis pas senelę ir stebuklą jai didį papasakojo. Sugavau aš šiandien žuvelę. Ne bet kokią žuvelę, auksinę. Žuvelė mūsiškai kalbėjo, prašė leisti namo į jūrą. Atsilyginti žadėjo brangiai, duoti, ko tik aš pageidausiu. Nedrįsau aš atpildo imti. Ir į mėlyną jūrą vėl ją paleidau. Ėmė barti senuką senoji. Besmegenė, žioplį neraliuotas. Negalėjai duoklės paimti žuvelės. Paėmęs būtum iš jos geldą. Juk mūsiškė visai suskilo. Jis ir vėl išėjo prie jūrų marių. Mato, jūra smarkiau subangavo. Ėmė šaukti į žuvelę auksinę. Atplaukė prie jo žuvelė ir klausė. Na, kogi tau prireikė, seni? Nusilenkdamas senis atsako. Pasigailėk, žuvelė valdovė, kadgi išbarė mane senoji ir senatvė ramybės neduoda. Prireikė jai naujos geldos. Mūsiškė jau visai suskilus. Jam atsako auksinė žuvelė. Nesisielok, keliauk sau laimingai. Bus jums, kad norit, ir nauja gelda. Vėl sugrįžo senukas pas senę. Senė turi jau naują geldą. Dar labiau barasi senė. Besmegenė, žioplį neraliuotas. Išprašė puskvailis geldą. Ar daug bus lobio iš lovio?
Grįžk greičiau, mulki, pas žuvelę. Nusilenk jai, nusilenk. Išprašyk geriau trobelę. Išprašyk. Ir išėjo jis prie jūrų marių, susidrumstė mėlynos marios, ėmė šaukti jis auksinę žuvelę. Atplaukė auksinė žuvelė ir klausė: Na kogi tau prireikė, seni? Nusilenkdamas senis jai sako: Pasigailėk, žuvelė, valdove. Dar labiau mano senė rūstauja, man senam neduoda ramybės. Ta pikčiurna trobos reikalauja. Jam atsako auksinė žuvelė: Nesisielok, keliauk sau laimingai. Tebūnie taip, trobelę gausi. Jis eina prie senos žeminės, už žeminės nėra ir ženklų. Prieš akis troba suseklyčia, su plytų kaminų balčiausių ir ąžuolo tašytais vartais. Prie lango sėdi sau senoji, paskutiniai žodžiai skolioja vyrą. Besmegenį, liurdi iškvankęs. Išmeldė mulkis tas trobą. Grįž greičiau, nusilenk žuveliai. Tamsia kaimiete būti nenoriu, noriu būti kilminga bajore. Tai. Eina senis prie marių mėlynųjų, nerimauja mėlynos marios. Ėmė šaukti jis auksinę žuvelę. Atplaukė prie jo žuvelė, paklausė: Na kogi tau prireikė, seni? Nusilenkdamas sako jai senis: Pasigailėk, žuvelė, valdove. Mano senė visai sukvailiojo. Man senatvė neduoda ramybės, jau kaimiete ji būti nenori. Nori būti kilminga bajore. Jam atsako auksinė žuvelė: Nesisielok, keliauk sau laimingai.
Vėl sugrįžo senukas pas senę. Ką jis mato? Rūmai aukščiausi. Ant slenksčio stovi jo senė, sabalų brangiausių liemenė. Ant galvos jai nuometas brokato, kaklą jos žemčiūgai sveria. Ant rankų žiedai auksiniai, ant kojų raudonos kurpaitės. Aplinkui tarnai klusniausi, ji muša juos už plaukų tąso. Kreipėsi senukas vėl į senę. Sveika, gerbiamoji ponia bajorė. Jau dabar turbūt patenkinta širdelė. Ant jo senė užrėkė vėl baisiai, ir klidę tarnauti išvarė. Štai savaitė, kita praeina. Dar labiau jo senoji papaiko. Vėl senuką pažuvelę jį siunčia. Grįž greičiau, nusilenk žuveliai. Nebenoriu būti bajore kilminga, o noriu būti laisvąja cariene. Išsigando senukas, maldauja. Gal durnaropių bobą užvalgiai? Nei kalbėti, nei vaikščioti nemoki, karalystę prajuokinsi visą. Dar labiau jo senoji tūžo, į žandą sudrožė į vyrui. Kaip tu drįsti su manim ginčytis, mužike? Su manim, bajore kilminga! Keliauk prie jūros, sakau tau aiškiai, o jei ne, atsiras kam nuvesti. Iškeliavo
senukas prie jūros. Pajuodavo jūra mėlynoji, ėmė šaukti jis auksinę žuvelę. Štai atplaukė žuvelė ir klausė: Na kogi tau reikia dar, seniai? Nusilenkęs senukas jai sako: Pasigailėk, žuvelė valdove. Ir vėl mano senoji maištauja. Jau nenori būti bajore, nori būti laisva cariene. Jam atsako auksinė žuvelė: Nesisiek, keliauk sau laimingai. Gerai, senė bus ir carienė. Ir senukas vėl pasenę grįžo. Kągi, prieš akis karalių rūmai. Rūmuose savo senę mato, kaip carienė įsėdi už stalo, apie ją bajorai ir dvariškiai, taurius vynos už jūrių pila, ji meduoliu kvepiančių užkanda. Pusračių rūstis sargyba stovi, ant pečių kirveliai blizga. Tai pamatęs, jisai išsigando. Seniai jis nusilenkė lig žemės, tarė: Sveika būk, rūsti carienė. Na, dabar jau širdelė laiminga. Nė nepažvelgė seniai į vyrą. Liepė iš akių greičiau jį vyti. Greit subėgo bajorai, dvariškiai, už apykakliai senį kas įdėmė. Tarpdury ir sargyba prišoko, savo kirviais vos neužkapojo. Iš jo žmonės prisijuokė sočiai. Taip ir reikia tokiam juodnugariui. Pasirmokink geriau, mužike. Svetimas roges nesibrauki. Štai savaitė, kita jau praeina.
Dar labiau toji senė padūko. Dvariškius vyro ieškoti siunčia. Senį, pristatė jai. Sako vėl senukus senį. Grįžk atgal, nusilenk žuveliai. Nebenoriu būti laisva cariene. Noriu būti jūrų karalienė. Ir gyventi plačiajam vandenyne, kad tarnautų man auksinė žuvelė, klusne pasiuntinė, kad būtų. Nedrįso senis priešgyniauti, ištarti blogo žodžio nesiryžo. Štai jis eina prie mėlynos jūros, mato jūroje vėtrą didžiausią, taip ir maišosi piktosios bangos, taip ir slenka, staugte staugia. Ėmė iššaukti aukso žuvelę ir žuvelė atplaukusi klausia. Tai kogi norėjai, seni? Nusilenkęs senukas atsako. Pasigailėk, žuvelę valdove. Ką daryt man su boba prakeikta? Jau nenori būti cariene, nori būti jūrų karalienė ir gyventi plačiajam vandenyne. Tu jai pati tarnautum ir klusne jos pasiuntinė būtų. Neatsakė žuvelė nieko. Tik tai uodegą jį supliuškeno ir nunėrė į gelmę juodžiausią. Ilgai jis atsako laukė iš jūros, nesulaukė. Pasenę sugrįžo, žiūri, vėl prieš akis žemenė. Ant slenksčio sėdė jau senė, o prieš ją suskilusi gelda.